Labas visiems, čia Įkūnyta praktika. Šiandien matome Ernestą, Ingridą, Gediminą ir esu aš Ieva. Ir šiandien ketvirtasis mūsų pašnekesys, tinklalaidėje Kūnas kalba. Ir tema, kuri laukia savo eilės ir pagaliau sulaukia, tai yra autentiškumas. Ir mes žinome, kad autentiškumas, tas žodis yra vartojamas ir plačiai paplitęs, kai mes kalbam apie kažkokius dokumentus, kalbam apie kažkokius senus dalykus, ne? Ten pavyzdžiui, netgi Turino drobulė, autentiška ar neautentiška, diskusijų daug būta. Kai kalbame apie daugybę dalykų, kas asocijuojasi su tikrumu, su tuo, kas nesumeluota, su tuo, kas yra originalu. Bet aišku, mes kaip integruojančios kūno ir judesio terapijos praktikai vis žiūrime, o kaip yra su kūnu, kaip yra su judesiu, kaip yra su mumis pačiais. Tai autentiškumo tema, gal Ingrida norėtų pradėti ją? Taip, žinoma. Kai aš susitinku su autentiškumu, tai man pirmiausia iškyla ta įtampa, kuri yra tarp to, kad mes bandome prisitaikyti, mūsų polinkis prisitaikyti ir patikti ir būti tokie kaip ir visi, noras būti priimtais ir tai yra mums labai svarbu, tiesiog būti dalim kažko. Ir taip pat mums yra labai svarbu būti autentiškais, daryti taip, kaip mums atrodo yra svarbu, būti unikaliais ir šitas dvi pusės, jos yra abi svarbios mumise. Ir autentiškumą, kūno autentiškumą, žmogaus autentiškumą aš bandau prieiti prie šito žodžio, suvokdama šitą dilemą mumise, būti priimtais ir būti tokiais, kokiais mes norim būti. Ir kartu aš suprantu, kad mes turbūt susitinkam su šitą dilema, nežinau ar dilema, bet tada, kai turbūt paauglystėj mums iškyla šitas labai svarbus noras būti visuomeniai, būti sociume, būti pripažintiems mūsų draugų. Ir taip pat mes tuo pačiu metu ieškom savo individualumo ir savo kažkokių tai unikalaus buvimo, unikalių norų, unikalių svajonių, kažkokio gyvenimo kelio. Tai aš šitoj vietoje susitinku labiausiai su autentiškumu, bendraja prasme. Ir gal šitoj vietoje aš taip perduosiu žodį Gediminai ir gal tu, Gediminai, žinai, kurioj tu vietoje susitinki su tuo žodžiu, kas tau iškyla, kai girdi autentiškumą? Taip, autentiškumas man turbūt labiausiai gyvas yra kalbant, apskritai man tai toks pats svarbus žodis, kaip ir mano ausinės išsijungia. Tai toks pats svarbus žodis, kaip meilė, pavyzdžiui, meilė savo, apie kurią mes kalbėjom praeitą kartą. Ir šitos temas man siejasi dėl to, kad autentiškumas yra apie tai, kas tu esi. Meilė yra kelias į tai. Bet autentiškumas yra kokybė, kaip aš suprantu, kuri ir šiuo atveju aš net nežinau, aš negaliu vardinti, pavyzdžiui, kas aš esu, ar ne. Man tai yra kelionė, kurią aš kasdien atrandu iš naujo, galbūt, dėl to, kad aš keičiuosi, bet tas jausmas, kur aš prisiliečiu prie to tikrumo, tas tikrumo kokybė, man atsiskleidžia tada, kai aš jaučiuosi, kad aš esu ryšyje su gyvenimu, kad aš esu tai, kas gyvenimas iš manęs nori, galbūt, taip galima sakyti. Čia bet kuriuo atveju galima apie tai tik tai poetiškai kalbėti, bent jau man tik taip išeina. Ir jo, iš esmės, opozicija, apie ką tu, Ingrida, kalbėjai, kad tarp to, ko iš mūsų tikisi mūsų aplinka, kurį mes augam, ir ta įtampa su tuo, ko iš mūsų nori pats gyvenimas, kuris reiškiasi per mūsų prigimtį, ir yra ta vieta,
kur yra gyvas tas autentiškumas. Ir čia galim perėti prie kūno, nes man kūnas ilgainiui tapo pati langas arba duris į ryšį su savimi, būtent tą autentišką ryšį su savimi, nes kūnas, skirtingų negu mūsų mintis, ar ne, kur mes gyvenam savo mintyse, ar netgi emocijos dažnai. Kūnas yra vienintelė vieta, kur iš tikrųjų mes visada esame autentiški. Kūnas visada yra gyvas ir visada yra susijungęs su gyvenimu ir jį išreiškia. Tai jo, apie kūną tiek. Ir perduodu žodį Ernestui, kaip tu susitinki su autentiškumu. Girdžiu žodį autentiškumas ir girdžiu žodį unikalumas. Ir kažkaip, va tik išgirdus Ingridą kalbant, man tarytum šitie du žodžiai stoja į opoziciją. Kad vis tik tai autentiškumas man yra, netgi prisimenant studijų autentiško judesio discipliną, tai yra aš ateinu į erdvę su visu tuo, kas manyje yra dabar šiuo momentu. Ir aš leidžiuosi į kūną užmerktomis akimis. Ir tuo metu kartais aš prisimenu save bėgant labai. Kartais aš prisimenu save ridenantis ant grindų, kartais aš prisimenu save susigūžusią ir sėdinčią, kartais aš prisimenu save leidžiančią garsą. Ir aš patiriu autentiškumą, tai reiškiasi ir girdžiu dar Gedimino žodžius, kaip gyvenimas reiškiasi per mane. Ir autentiškumas dabar bekalbant man yra, ir aš tai galiu įvardinti, kad tai nėra apie mano unikalumą, apie mano išskirtinumą. Autentiškumas yra tai, kas vyksta su manim dabartiniu momentu. Ir aš dabar jaučiu jaudulį. Ir man tai yra autentiškumas. Aš kalbu ir aš girdžiu savo mintį, kad Ernesta, tu nežinai, ką toliau pasakysi. Ir tai man irgi yra autentiška. Autentiška tai yra tai, kas yra čia, šiuo metu, dabar su manimi. Ir man dabar bekalbant, tai yra atradimas vis tik tais. Kad autentiška yra tai, kas yra dabar. Šiuo metu ir kas reiškiasi per mane. Mano garsas, mano rankų judesiai, mano jaudulys. Taip, ir tuo pat metu galbūt aš esu ir unikali, nes jūs matau to paties nedarančio. Tai kažkuriuo metu unikalumas ir autentiškumas gali eiti greta. Ieva, uždavėjai mums klausimą, ar tu turi dabar atsakymą? Aš atsakymą ieškau porą dienų pabuvau su šia tema taip daugiau ir šiek tiek sąmoningiau ją kreipdama dėmesį. Ir tiesiog vienas labai nuostabus suvokimas įvyko, kad autentiškas gali būti ne tik buvimas apskritai, ne tik kažkokios mūsų savybės ir mes kaip patys žmonės, bet tiesiog autentiškas buvimas yra kiekvienoje akimirkoje, žvelgiant netgi iš kūno perspektyvos. Nes kūnas yra be galo sudėtinga sistema, kurioje vyksta ten tiek daug dalykų kiekvieną sekundę, ten nervų sistema dirba išsijuosus, kraujotakos irgi, limfotaka irgi, virškinimo taip pat, daugybė tų ląstelių, milijardai jos kiekvieną akimirką dirba. Ir kai pažvelgiu atidžiau, aš suvokiu, kad kiekvienas mano pajūtimas kitą sekundę jis yra vis kitoks. Va tas sekundės autentiškumas, man atrodo, labai labai didelė yra dovana, kai pabandai tai pagauti ir pažiūrėti. Ir taip pat mano autentiškumo tema kūne labai siejasi su tais tikrais giliais kūno poreikiais ir jų girdėjimu. Tokiais,
kuriem reikia erdvės. Ir kai Ernesta kalba apie tai, kad va dabar kalbu ir jaučiu tam tikrus jausmus, netgi iš to, kad neturėsiu ką pasakyti, aš matau, kad mes turime dabar tam tikrą erdvę, kurioje gali kilti ir gimti tas autentiškumo pasireiškimas. Tai savo, ieškant autentiškumo savyje, aš atradau, kad man labai svarbu yra tam saugi erdvė, tam susikurta mano pačios saugi erdvė. Ir atradau receptą, ir labai paprastą receptą, tam tikram laikui padėti visus kompiuterius, visus darbus, visus telefonus, visus skambučius, nieko neturėti aplinkui, jokių blaškančių dalykų, tam, kad būčiau su savimi. Tiesiog nusistatytą laiką, tegu būna tai valandą, tegu būna tai jau prabangiai 3 valandas, kai aš eisiu, vaikščiosiu, gulėsiu, darysiu, šoksiu, bet ką darysiu, ko mano kūnas nori tuo metu. Tai toksai labai labai autentiškas buvimas, kuris labai labai stipriai pakrauna. Tokia mano patirtis. Ar norėtų kas nors ką nors pridurti? Galvoju, pratęsiant tavo temą, man kartais labai, lygiai taip pat atrodo labai saugi erdvė, kuri tuščia erdvė, kurioje tuščia erdvė ta prasme, kad erdvė, kuri neblaškytų. Man kartais labai patinka šiaip žiūrėti tuščią erdvę ir tada labai aiškiai matosi pamatyti tą autentiškumą. Ir ką turiu omeny, tai kalbėdama, kad kai aš einu, pavyzdžiui, į erdvę, kuri yra saugi, man labai svarbu ne tik tai būti ir kažkaip atliepti save ir pamatyti tai, kas kyla. Ne tai, kad pamatyti, bet leisti kūnų judėti, ir kartu svarbu pamatyti. Ir tai yra labai toks subtilus momentas. Nes tas unikalumas, autentiškumas, jisai reiškiasi kiekvieną akimirką per mus. Bet kartais labai sunku jį pastebėti ir kartais tada nebežinom, kur tas mūsų autentiškumas, kur tas mūsų unikalumas ir panašiai. Nors jisai reiškiasi kiekvieną akimirką per kūną, per mūsų visus procesus. Tai receptas irgi dar vienas, kas man padeda, tai tas akimirkas, kai aš judu, kai guliu, kai darau tai, ką noriu, be jokių kažkokių trikdžių, kompiuterio, telefoną ir panašiai. Paskui pabandyti prisiminti. Ir ne tai, kad pabandyti prisiminti labai konkrečiai, ką dariau ir po ko dariau ir panašiai, bet labiau leisti savo tiems prisiminimams ateiti. Nesistengti kažko prisiminti, bet skirti laiko po kažkokio pajudėjimo, kad va dabar yra ta akimirka, kai aš leidžiu tiems prisiminimams grįžti, tai patirtį grįžti pas mane ir dar kartelį su jie susitikti. Ir tai gali būti labai paprasti kažkokie tai niuansai, kurie grįžta, ne kažkoks rankos pakelimas ar kažkoks tai atsigulimas labai, kažkokia labai natūralioje ar nenatūralioje pozicijoje, kažkaip kojas gali būti pakeltas ir pabandyti prisiminti labai konkrečias detalės, kaip toje akimirkoje reiškiasi mano unikalumas, mano autentiškumas, tai ten mano kūno. Ir labai svarbu, man, pavyzdžiui, labai padeda tą daryti per kūną. Ne tai, kad ką prisiminiau, kokius vaizdinius mačiau ir ką turėjau, bet labai padeda prisiminti kūną, kaip kūnas buvo tą akimirką. Ir tada visą tą patirtį pridėti prie tos akimirkos, prie tos kūno pozicijos, kurio buvo tuo metu. Čia dar toks dalykas, kuris man padeda susitikti su autentiškumu ir jį pamatyti. Gal dar kažkas turite, Ernesta, Gediminai, kažkokių praktinių patyrimų susijusių su autentiškumu? Aš kažkaip pat, kai Ievutė kalbėjo, dar prisiminiau vieną svarbų dalyką man. Tai būtent tai, kad autentiškumas nėra statiškas, tai nėra apie kažką, kas yra nekintantis ir koks jis yra, toks yra. Bet koks aš esu, toks esu. Nes bet vėlgi, kaip pats gyvenimas mes nuolat kintam. Iš akimirkos į akimirką mes esame vis kitokie. Ir būtent aš tą autentiškumą suvokiu ne kaip kažkokį rėmą, kuriame aš gyvenu,
bet kaip tiekmę. Kad aš tieku, vat, ir mano kūnas, iš tikrųjų kūnas irgi yra kaip upė. Kai įsiklausai, vat, kai įsiklausau į savo kūną ir visus tos smulkius pojūčius, kažkur kažką suskauda, kažkur įtampa, kažkur atsipalaidavimas, kažkur toksai vat, susigūžimas arba kaip tik išsiplėtimas. Panašiai, vat, būtent tai, ką kūnas, kaip tuo metu kūnas reiškiasi, taip toks jis yra, tokia mirka jis ir yra. Ir būtent va čia yra ta gyvybė. Būtent va, pagaunant kiekvieną akimirką, stengiant vieną akimirką keičiant kitai, pagauti va tą momentą, va, kur yra dabar labiausiai gyva, kur yra labiausiai, ką aš dabar labiausiai, galbūt aš dabar labiausiai jaučiu pilvo sritį, ne, va, kad pilve kažkas vyksta. Galbūt dabar pečiai mano, va, kažkas pečiuosi įvyko, galbūt atsileido kažkas pečiuosi, tarkim ten pakvėpavus šiek tiek, ar ne. Arba galbūt va, aš dabar staiga pajuntu, kad nebejaučiu savo pėdų. Ir ką va, tai reiškia. Ir man didžiausia, kada aš labiausiai pasitikiu tais jausmais ir va ta kelionė, kai aš pajuntu, kad aš esu kažkur, kur jau nebėra, kur aš nebesuprantu, aš nebegaliu įvardinti, kas su manim vyksta. Aš jaučiu, kad kūnas nori, pavyzdžiui, iškelti ranką, ne? Ir aš nežinau, ką tas judesys reiškia, bet aš jaučiu, kad tą darydamas aš jaučiuosi geriau, jaučiuosi pilnesnis, jaučiuosi labiau kažkaip išreiškintis kažką, kas nori išreikšti. Tai vat, tai yra tie momentai, kur aš ieškau gyvenime galbūt bendrai ir vat, jie labai labai artimi yra tam, vat, ką mes vadinam autentišku. Kaip aš suprantu autentiškumą. Kažkaip aš labai girdžiu kalbant ir apie tai, kad autentiškumas vis tik tais nėra fiksuotas dalykas. Autentiškumas neturi sąrašo ir aprašo kažkokio, ką aš įsivaizdavau iki netgi šio mūsų pokalbio, kad autentiškumas, aš jį galiu aprašyti, surašyti, sudėti į stalčiukus ir pasakyti, va, čia yra autentiškumas, manasis autentiškumas, hebra, žiūrėkit, skaitykit, va, čia yra Ernesta autentiška, šičia. Ir aš ko labiau girdžiu jūs, klausau savęs kalbant, kad ne, autentiškumas yra ši akimirka ir autentiška yra tai, kas vyksta šiuo metu. Autentiškumas mano patirtyje neturi sąrašo, jis neturi aprašo ir neturi fiksacijos. Taip, tai vat kažkaip jaučiu, kad mane tai atpalaiduoja, labai atpalaiduoja, kad blembaški, aš ten gal esu labai faina, figiena, protinga, bet ir tai neturi fiksacijos, kad iš esmės niekas neturi fiksacijos ir aš neprivalau turėti kažkokią tai sąrašą, kurį parodžius kitiem mane užskaitytų ir aš būčiau priimta. Tai kažkaip, pokalbis apie autentiškumą mane atpalaiduoja ir aš patiriu kaitą ir priimu, kad blembački, šiandien aš kalbu taip, kitą dieną aš galiu galbūt kitaip kalbėti. Ir kaip Gediminas sako, noriu ranką ištiesti kažkodėl ir aš leidžiu ją būti ištiestai. Tai tas yra faina, bet todėl, kad aš bekalbant ir leidžiant savo ištiesti ranką, jaučiuosi unikali ir ten kokia nors išskirtinė. Tai ne, man atsiranda takoskyra tarp žodžių unikalus, išskirtinis ir kad autentiškumas neturi fiksacijos. Dėkui labai, man tai didžiulis atradimas, iš tiesų. Matau šypsenas veiduose. Turbūt su ta gražia šypsena mes galim leisti savo tikėti toliau į dieną ir linkėti tiem, kas mus žiūrėjo ir klausė irgi gražios dienos, nebent yra kažkas, ką norėtumėt pridurti. Kad man labai gražiai viskas susidėlioja čia apsukom kelis ratus. Ir aš irgi jaučiuosi kažkaip kitaip po mūsų šito pasidalijimo. Mano kūnu teka kažkokį širpelį ir mano kailis atstojęs į piestą. Iš ties labai gera ir smagu, žodžiu,
ką mes galim palinkėti žmonėm? Nu, tekėkit, kelkit rankas, kojas, griukit ir virskitės aukštielninkai, jeigu to reikia. Ir jeigu kyla tokie impulsai iš kūno. Ir klausykit jo, daug papasakos. Tai va, mėlieji, labai jums ačiū. Ir ką, pasimatysime kituose pašnekėsiuose. Galbūt, kai kada nors mums leis susimatyti visiems gyvai, padarysim kokį autentiško judesio seminarą, užsiėmimą ar ką nors tokio, tikrai. O žodžiu, jeigu norit daugiau pamatyti, ką mes veikiam ir susijungti su mumis online ar kaip nors dar kitaip panašiai, visokių meditacijų ir kitokių dalykų, tai sekit Kūnas kalba, tinklalaidę, Facebooko grupę, dar Įkūnyta praktika LT puslapis yra ir dar Facebooko Įkūnyta praktika puslapis ir dar Instagramo Įkūnyta praktika puslapis, žodžiu viskas, susimatom. Ate, ačiū. Iki. Iki.